15 natjecanja sportinika. Prva kategorija i 66 kg. Сосновський Артур Савіновському центру свідності та Нестор Свинякайтес до Вілки Алітус. Рощас Годлієвський Томи Савіновському центру свідності прієш Едвіна Смачулайтес Лубоспектр Астріяни. Привіт, тебе бігоя! І посудиний поволі рощасі Лукас Садляцькас з Довілки і Кестутів Скаваляускас з Довілки. Baigėsi pirmasis raundas, kol kas šią kovą 2-0 veda Sosnovskį Artūrą. Nieko čia padaryk. Jis už nieką galo du taškus, aš išvis nieko. Artūrai? Taip, kokius kojus baiginėjęs. Ir ar tie prieėjai to kojus dilgo? Opa! Baig! Nesai arčiau, tai jau aš jį vėdžiuotų ir gausius vaikų. Apkaudinėjai pat dydį, varo šį. Kelias, stiprus turi būti kelias. Ranka, iškart ranka per galą lip. Opa, nu. Lip per galą, ko tu lauki. Viskas, to, nieko nepadaryk, to. Arba gaunas ir ne, šitą ranką turi. Viskas pas mūsų paškutinį čia kovo. Mums iškia. Kieša nekovo. Viskas. Dirk už ką klaudyje, ko tu lauki. Pats pasakyti. Pasim, kelia. Ko lauki. Suk. Toks pats metimas. Suk. Ži. Guk. Ko tu lauki, ranka pasitė. Koja pasitė. Aš. Guk. Džiūk. Mai. Taigi baigėsi antrasis raundas, šį kovo 2-0, nugalėtojas skelbiamas Sosnovskį Artūrą.